Hebra, jeigu girdit iš mano balso, aš tikrai dar sergantis, tai tikrai turėjo galėti įtakos mano savijautai, tai tokiai dideliai tolerancijai daryti RGB ramo apžvalgą. Sveiki visi, su jumis aš Andrius Jaspeks, mes turime dar vieną video iš mūsų naujausių rėmėjų, tai yra Patriot Viper. Kas nematė praeito video, kur juos pristačiau, ir taip pat jūsų prašiau išsirinktumėt, ką jūs norėtumėt matyti artimiausių iš giveaway ar net konkursų. Tai vat aš skaičiau komentarus, ne šiaip jūs apgaudinėjau, daugelis rašėt, kad norit ramų, tai vat jos turėsit. Tai va, Hebra, konkursas yra skelbiamas, yra nuo šios dienos, po savaitės bus išrinktas vienas laimingasis, kuris atlikęs tokius paprastus punktus, kaip pasitikrinkit ar esate subscriberiai, uždėkit laiką ant video ir taip pat dar kelios kitos nuorodos yra video aprašyme nuorodoje. Tai va, padarykite viską ir sėkmės jum, o kas jau vėluojate, žiūrite video, nežinau, ateityje ir praleidžiat šį konkursą, komentuokit liūdną emoji. Na, o dabar mes galime eiti prie šiandienos žvaigždės, tiksliau žvaigždžių. Tai yra netgi 2 lazdelės iš Patriot Viper, tai yra žaidimams skirtos serijos daiktų produktų. Ir čia, jeigu specifiškai žiūrint į aprašymą, mes turime DDR4 Dual Channel 2 lazdelės po 8 GB ir taip pat netgi 3200 MHz greičio. Tai yra gan daug, bet žinokit, būna ir greičiau, patikėkit. Ir Patriot, tai atsiųskit ir tuos davai. Na, kaina yra atitinkama šio produkto, nes jis yra iš prestižinės jau su RGB tokiam funkcijom dalykų. Jeigu žinote, aš esu hateris, tik tai jeigu pigus produktai turi RGB, nes aš tą nesuprantu, kur tada daikto eina tikroji vertė ir kažkas negerai su juo yra. Na, o čia turim gan standartinę kainą apie 150 € šios 16 GB, tai va, jeigu dar kartais netrasite skaitekę, kad kaina krenta iki 130, tai manau tikrai verta tada pažiūrėti, primenu, visos nuorodos yra apačioje po video. Estetiškai šie ramai atrodo gan standartiškai, turime netgi tuos aušintuvus iš abiejų pusių, tas aliuminių tokius juosteles, per vidurį turime juostelę pačio RGB, kur matysite visas tas spalvas, o šiaip jų ramai atrodo identiškai, nesvarbu kuri lazdelė, kas yra svarbu, tai kada dėsite ją į motininę, tenais jau pažiūrėkite, ar lizdai gerai sueina. Na, taip pat, ką randame dėžutėje, nebaigiau paminėti, tai yra be pačių ramų yra 2 logotipų lipdukai, netgi labai faini ir taip pat labai patogi skrajutė, žinokite, tikrai labai informatyvi, ne kokia knygelė ar kažkokia nesąmonė, tokia dvipusė, kompaktiška, su daug informacijos. Na, būtent šis skrajutė mus skatina naudoti ramus, o ne juos žiūrėti, tai va, eime prie mano kompiuterio, tenais aš turiu, kas nežinote, AMD Ryzen 7 serijos procesorių ir taip pat suporavęs su HyperX Predator ramais. Žinokit, skaudi istorija su tais ramais, jie man daug problemų turėjo, paskubėjau užpirkti tą Ryzen pirmąją kartą, žinokit, tikrai nemalonu man kalbėti kiekvieną kartą, kiek čia ramai dar, man bėdų. Na, o šie ramai man nesukėlė problemų ir aš net patingėjau nufilmuoti patį įdėjimo procesą, nes vis dėlto tai yra vienas lengviausių kompiuterio atnaujimų dalykų, tiesiog ramus įdėti, jeigu nežinote, nutaikyti į skylutę ir spustelėti. Ir viskas. Taip pat trumpas priminimas, kad aš nesiruošiu nie testuoti, nie kažką daryti su ramais ar juos bandyti, jokių overclockų nieko, nes vis dėlto mes juos atiduodame, tai aš norėčiau išlaikyti juos kuo šviežesnius, tiesiog pasižiūrėsim ir žinokit, Patriotas nesitiki labai iš manęs, aš ties ramais gan žalės ir jie nori, kad aš tiesiog pasižaiščiau su jais vien žodžiu. Na, grįžtam prie pačio kompiuterio, kad įjungus iškart, žinokit, ramai pradeda šviestą RGB spalvomis. Ir kas nežinote, RGB reiškia Red, Green, Blue, tai yra būtent spalvos, iš kurių galima sudaryti visas likusias 16,7 milijonų spalvų. Ir būtent tą Patriotas jums leis padaryti. Na, taip pat, ką kitoje skrutės pusėje rašo, ką jums reiktų paskaityti prieš naudojant ramus, tai kad atsisiųstumėt jų programą skirtą naudoti jų RGB apšvietimui, kad visas funkcijas išnaudoti. Aišku, jeigu turite vieną iš šių programų, tokių kaip RGB Fusion su Gigabyte, ar Asus Aura Sync, arba MSIOS, Mystic, arba S-Rock Polychrome, tai jūs galite naudoti ją, čia jūsų motinės priklauso atitinkamai, bet maniškė dėja neveikia. Na, programą jūs galite iškart rasti Patriot tinklapyje, tenais šiek tiek keletą perspėjimų, bet po to ją suinstaliavus, jinai iš karto veikia. Ir pirmas dalykas, ką jūsų prašo, tai pasirinkti savo ramų korpuso spalvą. Kam to reikia? Korpuso spalvą? Na, tarkim, kad gražiau programoje atrodytų, bet toliau jūs galite perėti per vieną iš 8 efektų, kuriuos siūlo jums Patriotas. Na, pirmasis būtų tiesiog Dark, kuris tiesiog nešviečia, tai galėjau pavadinti Off. Antrasis būtų Briefing, kvėpavimo režimas, kuris pereis per visas RGB spalvas ir taip pat galite su kiekvienu efektu derinti jo greitį, naudojant Speed Sliderį. Na, trečiasis būtų Viper modas, kuris yra itin mandras, nes jis būtent parodo galimybes šių ramų apšvietimo. Tai yra 5 atskiri individualūs LEDai, kurie gali veikti nepriklausomai nuo kiekvieno jo. Ir jūs galite pasiimti kiekvieno spalvą. Ketvirtas būtų Heartbeat, kuris savotiškai bando imituoti širdies plakimą, bet su RGB spalvomis nelabai įtikinamai atrodo. Nebent pakeitus į raudoną, gal tada ir užneša į širdies plakimą. Na, jūs taip pat galite keisti kiekvieno efekto spalvą, nes standartiškai jisai prasideda nuo RGB, bet jūs galite pakeisti į raudoną, arba ten vieno ledo į mėlyną ir visada bus brief, mėlyna, raudona. Supratote. Penktasis efektas būtų Marquee. Aš neįsivaizduoju, ką tai reiškia, bet tai yra savotiškas spalvų perimas, kuris galiausiai užsibaigia ir užgesta.
Šeštasis būtų Raindrops, skamba smagiai, bet žinok, tai yra vienas įkyriausių, kokių teko matyti efektų. Būtent per jį supratau, kad programoje esantis trūkumas, tai kad negalima standartiškai reguliuoti efekto ryškumo, nebent pakeisti savo norimas spalvas. Septintas būtų Aurora, žinokit, mes perinam nuo įkyriausių iki pačio maloniausių, bent jau mano akiai šis spalvų perimas, ypač dar sulėtinus greitai, tikrai smagiai atrodo, nors ir nesu aš RGB spalvų mėgėjas. Na ir paskutinis spalvų perimas yra Neon, tai kaip ir minėjau, yra spalvų perimas, labai paprasta, bet jis veikia. Na tai mes turime tos 8 kietus apšvietimo efektus, bet ką dar jums Patriotas prideda, tai 5 profilius, kur galite greitai nuėję programą tiesiog pasikeisti, kurį norite, ten sudėję kažkokią nesąmonę, nes jeigu neminėjau, jūs galite sudėti ant kiekvieno iš 5 ledo, kokią tik norite spalvą, belę kokią nesąmonę ir Patriotas jums leis tai padaryti ir tada švies jūsų ta grožybė. Apibendrinimą aš norėčiau papasakoti savo vaikystės istoriją su sesė, kur mes žaidėm ramais, ne, juokauju. Tiesiog ramai yra labai puikus ir patvarūs, žinokit, tikrai garantija, kurią suteikia Patriotas, yra visam gyvenimui, bent jau tai prašo ant dėžutės, bet mes gyvename Lietuvoje ir čia yra kitos taisyklės. Ir skaitėjas duoda 3 metų garantiją, kad žinokit, yra tikrai neblogai ir manau drąsiai galite svarstyti šių ramų įsigijimą. Na taip pat kokią išvadą padariau testuojančios ramus, kad įsidėjus ramus šiais laikais RGB, įsidėjus vaizdo plokštę RGB, įsidėjus procesorius aušintuvą RGB, jums beveik nebereikia to standartiško seno principo, kad dar reiktų dėti LED juosteles ar kažkokį tik tais apšvietimui skirtą komponentą. Rimtai, ta trijulė ir dar kažkas gal papildomai, jums jau sudaro vos ne eglutę tiesiog kalėdinę su visų tuo apšvietimu ir aišku, jeigu jūs mėgstate RGB, tai viską gaunate. Na, tikiuosi video patiko, nes aš tikrai stengiausi, kad ramo apžvalga būtų įdomi. Vis dėlto jūs prašėte, kad norėjote šio konkurso, tai dar kartelį primenu, apačioje po video yra nuoroda dalyvauti jame, sėkmės, o toliau mes, manau, sutiksime dar vienam iš Patrioto video. Tai va, komentuokitės, dalinkitės ir sutiksime sekančiame iš video, kaip jau minėjau, nes mes turime čia visko ir klaviatūrų, ir turime šitų dalykų, kilimėlių, tai va, varom apžvelginėti.